Labas vakaras, mėly futbolo gerbėjai. Stebėsim dar vieną Top Sport A lygos intriguojančią kovą. Kalbu apie Aukštaitijos derbį tarp futbolo akademijos Šiauliai ir Panevėžio ekipų. Taip kad namų sienos tikrai šiauliečiams padeda. O štai ir antra geltona kortelė. Na, ir užsitikrino vietą startinėje sudėtyje, o čia Panevėžys štai žaidžia kulniukais ir štai Virpstas. Ohohoho, kokia situacija. Rolandas Baravykas, jo perdavimas ir ten štai toks epizodas. Vytautas Černiauskas gelbėja komandą. Manovskiui, na ir prarastas kamuolys, o čia Dovydaitis pavėluoja sužaisti į Nikolas Gorobcovas, taip sakant, čia tokia situacija. Na ir tikrai pergalių badą jaučia Saulės miesto atstovai, o čia štai toks. Ramanovskis pasileidžia dešiniojo kraštu. Jo perdavimas ir ar bus įvartis? Vienu lėtimu žaidžia šiauliečiai Baravykas, nepavyksta jam į sumanimas, bet toj pat atkovojo kamalį Dovydaitis. Ir ar suras kadresatą, kamuolys ir įvartis! Pasižymi Donatas Kazlauskas. Na kągi, ką tik mano minėtasis Donatas pasiekė savo įvartį, bėga pas šeimyną, siunčia bučinius ir džiaugiasi su Šiaulių jaunaisiais futbolininkais. 45 minutę prieš pat pirmo kėlinio pabaigą suveikė šiauliečių sumanimas. Danielis Romanovskis. Ir toliau tęsiasi šiauliečių ataka ir čia nori žaidimo ranka, rodo ir teisėjas skiria 11 metrų baudinį. Nesutinka Panevėžio ekipa, puola jie visi prie teisėjo. Dar kartą pasižiūrėkime šį epizodą. Čia pargriautas Danielis Romanovskis, toliau Deividas Dovydaitis. O čia rezultatą šios dienos rungtynėse. Ir davėsi Kauneks tiksliai į vartų kamputį ir Latvis pelno savo 13 įvartį čempionate bei didina šeimininkų persvarą. Rezultatas Aukštaitijos derbyje tampa 2-0. Po biškį pradės spausti. Čia Čeikų Diengas, jo prasiveržimas. Ir sušvilpė. O čia Kasparas Dubra stato alkūnę savo varžovo ir tyli teisėjo švilpukas ir toliau seka dar viena pražanga, o jau čia karšiuojasi Linas Klimavičius. Na, mano nuomonė, reikėjo jau tame epizode stabdyti žaidimą, ką išėjęs daro Virpstės ir klaidina savo varžovus ir neleisinais greuna Lukasą Devegą. Čia aikštės vidury ir iš karto ir čia suklysta Karvatskis ir turi susimokėti šią savo grubę klaidą. Susilygino taškais su Telšių Džiugu ir Vilniaus rajono Transilvest. Šios trys komandos turi po 32 taškus, o čia šiauliečiai kūrė dar vieną savo ataką. Romanovskio perdavimas puikus ir Donatas Kazlauskas. Devega, Diengas. Čia štai tokia situacija. Ir štai įvartis ir būsiu prikalbėjęs ir panevėžiečiai pasiekė savo irtį ir įmušo nekas kitas, o jau mano šiandien minėtos Federico Palacios ir būtent jis žino, kaip mušti įvarčius į šiauliečių vartus. Trečiasis jo įvartis. Paskutinės sekundės, bet taip, tai yra rungtynių pabaiga. Sveikinam Šiaulių miesto komandą ir vėl sugrįžusią į pergalių kelią ir tai padariusią savo žiūrovų akivaizdoje. Būtent šiame stadione šiauliečiai šiemet žaidžia kur kas geriau nei išvykose. Na ir belieka paguosti Panevėžio ekipą, kuri pastarąsias rungtynės rodė gerėjančią sportinę formą.